varžybų dalyviai stengiasi sumušti pasaulio rekordą priklausantį valgymo čempionui Joey Chestnutui. Šių metų varžybose jis nedalyvavo, nes tuo metu rungėsi kitame spurgų valgymo renginyje. Čempionas patvirtino savo pasaulio valgytojo numeris vienas reputaciją, per 6 minutes prarijęs 257 spurgas ir laimėjęs rungtynes. Tiesa, ten buvo naudojamos kur kas mažesnės spurgytės nei šiose rungtynėse. Jo rekordas tokių spurgų klasėje, 55 vienetai per 8 minutes, išliko nesumuštas. Nugalėjo 26 metų Matthew Stoney iš San Jose miesto Kalifornijoje per 8 minutes, surijęs 48 spurgas. Aš moku valgyti, bet pastarąsias keletą savaičių bandžiau įvairias spurgų valgymo technikas. Stengiausi priprasti prie jų skonio ir tekstūros. Varžybų nugalėtojas skundėsi, kad naktį prieš rungtynes jam iš nosies bėgo kraujas ir tai jam sutrukdė sumušti rekordą. Kai kurie varžybų dalyviai sau kėlė kuklesnį tikslą nei naujas pasaulio rekordas. Mano tikslas buvo viršyti savo pernykštį rezultatą. Aš tą tikslą pasiekiau, bet manau, kad galėjau valgyti dar greičiau. Sunku pasirinkti reikiamą tempą, be to man du kartus baigėsi vanduo. Per renginį surinktos lėšos atiteks labdaros organizacijai, besirūpinančiai Jungtinių Valstijų karo veteranais. Reporteris Tomas Grainys.